BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Auliau, agresyviai gynyboje, ne? Pam, visur alkūnės. Parodi, kad gali žaisti Žalgiryje, ypatingai gynyboje. Nebijok tų baudų žaisti su dviem, trim, nieks tavęs nekeis. Sveikučiai. Darė, kaip gyvenam? Gal Žalgirį reikia ką nors biškį pamakaločia jam. O, sveikas, darė, geras matyt tave labai. Sveiki, jo, šiandien mažiau keiksius, mažiau jūs keiksius. Ir mes mažiau keiksius. Ne, jūs žiauriai gerai švilbėt, eiktų, aš dabar. Alkailas tai man čia ir pasakas. Labą dieną, trener, kaip gyvuoja? Gerą matyti. Šiandien atsargiai nesikeik. Ačiū. Ačiū, pavas, davai šiandien, davai. Atsipalaiduokit ir mėgaukitės. Davai, pavas. Davai šiandien. Davai kartu, Juventus, ne? Mes, juvena. Ačiū, šiandien universitetėmis gimnazijos sportinių Vilniui mažiai. Gero gravis. Davai, šaika, let's go. Ar šiandien savo komandą? Let's go. Davai. Žiūrėj, parodikite, kas yra šios arenos šiandien. Let's go, baby. Pausą pažiūrėk, iš kart numetė, gerai, pausą. Play. Go down, press screen. Tomašas paliko viens ant vieno. Supranti? Jo, eik statik užšvarą leisk. Tomaš! Nuo atelbų! Pirmasis numeris, Tomaš. Play, pause. Go pause. Move. Go inside. Bravo. Good. Hey. Tomaš, one. Eik čia, Danusia, žais, ilgai. Hey! Let's go. Let's go, bad defense. Tomis, go. Prieš Butkevičių antrą. Hey, šak. 51. numeris. Šak. Butkevičius prasižengė pirmąjį kartą. Against 51 under, bigger under. Yes, he's not shooter. Hey, next, new, next. Stay. Let's go, Danieliu. Biški neuždarai vidurio. Bo. Tai paustino, neuždarėj vidurio. Padavė lengvą pasą Danusiai. Jo, supratai? Hey, hands, everywhere, hands. Hey, Danieli, pasimkim. Eik. Halleluja. Padarėm. Ai, Danusia, gynyba vieną baudą turim dar. Ei, box out, get the ball, get the rebound. Let's go. Jau esat prieš tos arenos pripratęs, jau esat. Tai, žiūrėkit, kai būnat zonui, neikit į aikštę bent gerai. Išeinat nemažai porą momentų. Pabandykit, gerai. Svarbu nesijinu, žinai. Back, Danusia! Double! Back, atgal! Pauliau! Į vidų! Tą užtvarą į vidų! Ei! Juozai, nu kas čia dabar? Kas čia buvo? Iš priekį, eima, iš priekį! Šiauliu! Maušiam! Danieli, bėg! Time out! Davidas Gedraitis. Ai!
šokau ant kamulio, jį nublokavo. Jo, būtų žaidėjai bėgo į kamulio, būtų žaidėjai vienodai turi tą kamulio. Tau reikia pakeisti save? Ne. Labai gerai šokau. Kiek laidų pridarėm? Lygioj vietoj, to šok, go. Visų žingsniai tokie patys. Kamulio nepaimam, nieks nepaima to kamulio. Pasimki tą kamulį, šaik. Boba, užrašyk, boba. Kas čia per nesąmonės, kas čia vyksta dabar? Ei, va, kas čia? Ei, čia ne kontaktas buvo prie driblinto. Čia kontaktas. Kur paslydo? Tai kodėl paslydo? Kaip nebuvo? Stumė žmogų, bliau. Davai, šiais. Davai, let's go, Tomas. Let's go. Padėk biškį eimą. Ei, Danuse! Go! Ei, stop. Ei, bingo! Pauliau, kalbėk, switch. Ei! Pauliau, anksčiau, ei! Let's go, guys! Eima mano žmogus! Paulius Tomasevičius! Rotation, ready! 1, 2, we go! Rotation! Hands, warm hands! Clap! Kas čia? Ei, elbow! Ei, watch! Alkūnę pažiūrėkit! Ei, jau taip! Taip, noriu pažiūrėti, nesportinės pražangos. Jūs norite dėl... Nesportinės pražangos. Mes nieko nefiksavom. Jūs galite prašyti iššūkio dėl galimo sportinio veiksmo. Taip, nesportinės. Aš. Nebuvo? Eimantas įėjęs į polėjo cilindrą, polėjo sukasi savo cilindrę kontaktą. Taip, sukasi, taip, saugų negalima suktis. Bet jūs dabar neklausot mane. No. Savo cilindrę sukasi kontaktas kažkur į krūtinę. Už kontaktą yra atsakingas įdėjęs. Wow! Ei, now! Ei, kur bauda? Bauda buvo. Man atrodo, bauda buvo. Ne, žukis. Artė, turim vieną baudą, artė agresyviai, drąsiai žaidė. Davai, drąsiai. Ar dar bandom su Eima? Bandom. Mano, pasakyk tu jiem, kad reikia žaisti. Ei, žūkį, palauk, Eima, ateik, dar pabandom. My God, neskit tą tritašką. Drąsiai, agresyviai. Mes baudų turim dar. Deivė! Griūk ant kamulio. Žūkį, get the ball. Go, get the žūkis ball. Žaisk. Thank you very much, coach. You did a hell of a job, you changed the face of the team. Bravo. Thank you very much. You too, man. Rungtynės rezultatų 18:30. Ačiū labai. Gerai šiandien. Let's go, man. 8:30. 9:30. Kėdainių Nevėžio Optimet krepšininkus.